Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien viešnia dainininkė, atlikėja, išsiaiškinsim, ar dainininkė reik sakyti, ar atlikėja, ir kuris žodis geresnis. Katažina Zvonkuvienė. Katažina, ačiū, kad atėjot. Labą dieną. Dainininkė ar atlikėja labai toksai, man tai toksai labai valdiškas toksai žodis. Žinot, svarbiausia ne vokalistė. Nes vokalistė, man atrodo, kad čia... Ir taip pavadina? Taip irgi pavadina. Vat mano galva, vokalistas yra tas žmogus, kuris tikrai turi teisę taip save pavadinti su... Merūnas Vitulskis, sakykime, ar ne? Taip. O aš nežinau, aš tokia kukli asmenybė ir aš net nežinau, kaip čia mane pavadinti. Ai, žinot, kaip pavadinsit, turbūt nesugadinsit. Mm-hmm. Tai nieko baisaus, kad dainininkė. Galima ir aš taip. Tikiuosi. Gerai, tvarkoj. Buvot šį savaitgalį kapus nuvažiavus? Taip, vakar. Kiek kapų aplankėt? Savo pačius artimiausius žmonės. Tai yra dėja, bet jau šiais metais pirmą kartą aplankiau savo tėtį. Visada be abejo savo močiutę, senelius, iškia tėčio tėvelius ir mamos. Tai čia patys artimiausi žmonės. Ir pas mus yra tokia tradicija, nežinau, čia turbūt daugumoj, manau, bažnyčiose ir kapinėse vyksta būtent mišios lauke, pačiose kapinėse. Nes visur nesutalpinsi į vidų, ypatingai taip, su procesija ir trunka apie 2 valandas, tai tikrai prisiminiau ir visus tuos, kuriuos negalėjau aplankyti. Nes visada dar būna, ko negali aplankyti. Aš irgi šiemet pagalvojau, kad atrodo daug ir važinėjau, bet yra, paskui pradėjau skaičiuoti ir tikrai daug kas dar ir neaplankyta. Ką mačiau šiemet, tai visiškai naujas dalykas. Prie Kauno, reiškia, buvau ten, kur pardavinėjo prie kapinių žvakutės, sako elektroninės žvakutės. Ir aš buvau girdėjęs apie elektroninės cigaretės, bet elektroninės žvakutės, kurios yra, ten yra tokia mirksinti lemputė, visai gana natūraliai atrodo. Sakau, tai kiek jinai laiko? 40 dienų, sako. 40 dienų, tai pastatai ir jinai mirksi 40 dienų. O kiek jinai kainuoja? 6 eurai. Nu, kadangi paprasta, tokia pati paprasčiausia kainuoja 60 euro centų, bet prie Kauno. Tai, bet aš šiaip pagalvojau, gal toksai ne... Nu, toksai nenatūralus dalykas, o iš kitos pusės pagalvojau, kodėl ne. Tai man visai, aš kitais metais pagalvos. O man svarbiausias yra ne va, tas standartinis paukščiuko uždėjimas, kad nuvažiavau, buvau, nusipirkau tą žvakutę, padėjau ir pamiršau kitą dieną. Ko gero yra svarbiausia visada širdy ir mintyse prisiminti tuos žmonės ir nebūtinai gal kartais tą dieną. Tiesiog ta diena yra minima... Na, specialiai, ar ne, ir jinai pažymėta, ir būtų gerai, jeigu tą dieną dar labiau susikauptum, ar ne, ir prisimintum visus artimus ir nebūtinai artimus. Bet man svarbiau, kur kas svarbiau yra tiesiog kiekvieną dieną tą širdį turėti, negu ten atsižymėti, vadinam, pavadinkim taip. O pamatot seniai nematytų giminių arba draugų kapus? Oi, faktas! Jo, todėl, kad man tai atrodo, kad dažniausiai, aš nežinau, kodėl taip čia tik tai pas mus yra taip, ar gal ir kitur, bet žmonės yra daug labai žmonių, kurie yra artimi, bet kurios sutinkia arba per laidotuvės, arba per metinės, arba per vėlinės nuvažiavęs ant kapų. Deja, bet taip yra kažkodėl. Sunku pasakyti, kodėl, vat su giminėm, ypatingai kažkokia tolimesnė, sakykime, jeigu net gyvena kažkur toliau, ne, už Vilniaus ribų kitame mieste, susitinki tik tokiom progom. Vestuvės, laidotuvės. Nežinau, dėl ko tai yra. Aš toks žmogus, aš kartais susipažįstu, vat šiandien, vat mes susipažinu artimiau. Ir kas žino, gal vat dažniau užsuksiu. Ir kartais su nepažįstamais žmonėmis užmezgi kažkokį tokį artimesnį ryšį, kontaktą.
negu su giminėm. Bet čia... Kartais tai būna. Pradėkim, mes jau pradėjom laidą, bet vis tiek, aš visada klausiu žmonių apie vaikystę ir jų visą gyvenimo pradžią. Kur jūsų vaikystė prabėgo? O, ko tik nebuvo. Tai gerai, pirmiausia, kur gimėt, tada sakykit. Gimiau Vilniaus rajone, Medininkų seniūnijoje, turbūt daugiau bus žinomas tas pavadinimas, Padvarionių kaime. Tai yra mažas kaimelis šalia Medininkų, lankiau Medininkų mokyklą vidurinę, ją baigiau sėkmingai. Ir įstojau, dar besimokindama Medininkuose, aišku, studijavau, mokinausi muzikos mokyklą. Sakot, aišku, tai natūralus pasirinkimas jums buvo, kažkaip ne? Kažkaip natūralus. Jūsų tėvai nestūmė į tai muzikos mokyklą. Jūs pati sugalvojot, kad mama, aš noriu muzikos mokytis? Aš visą gyvenimą ten... Nu, pamaiva, kaip turbūt visas mergaitės ten prie veidrodžio atsistojus su šuko, dainuodavau. Bet iš tikrųjų, kiek ir mano tėvai, tiek mano sesės, mes tokie visi dainingi labai. Bet kadangi tu gyveni kaime ir tam tikri rūpiščiai atsiranda ir problemos dėl, sakykime, nuvažiavimo į tą patį Vilniaus miestą, tai labiau pastumėjo mano draugės tėtis. Tiesiog jisai pastebėjo, kad aš visur dalyvauju, kažkur dainuoju bažnyčioje, mokykloje, tokia pirmūnė tokia. Sako, mano mamai sako, tai kodėl tu jos nenori atiduoti muzikos mokyklą? Nu ir buvo tavo tokia banali problema, o kaip nuvažiuoti? Nes ten, nu, 3 autobusai per dieną, tai tu gali nuvažiuoti, bet jau nebegrįžti. Tiesiog aš vežioju savo dukrą, tai ir ją pavežiosiu, mielai, jokių problemų. Ir vat jo dėka, aš įstojau į... Paprastas transporto pasiūlymas. Taip, paprastas žmogiškumas, vat apie ką mes ką tik kalbėjome, vat dėl ko aš pas jūs atėjau. Aha. Dėl to, kad jis mane labai gudriai pakvietėt. Labai žmogiškai, taktiškai, gražiai, nuoširdžiai ir paprastai. Ir žmogus atrodo, užsivertęs darbais, bet vat perskaitai tokią žinutę, nu kaip tu nenuvažiuosi? Nu matot, kaip tu nepavendrausi, taip. Tai ir jūs vežiodavo į Vilnių? Taip. Ir mūsų abidvi... Kiek čia ta kelionė būdavo? Kokia virš valandos tikriausiai, ar ne, vieną pusę? Virš 30 km į vieną pusę. Ir į kokią Dvarionkį? Į Naujininkus. Ai, Naujininkus. Jonušo. Ir be abejo tenka ir palaukti, nes tu turi specialybę, turi solfedį, turi choro paskaitas ir panašiai. Tekdavo ir palaukti, bet, nu, vat, yra gerų žmonių pasaulyje, tai vat... Kas žino, kai būtų pasisukus mano ir karjera, ir mano gyvenimas, jeigu ne pan Lech Leonovič, va, jeigu ką, linkėjimai. Ir kiek čia ta 10-metė muzikos mokykla yra, ar kiek ten? O ne, nu čia jau dabar gėda man labai bus, nes pradėjau ją lankyti 14 metų, jo tokia visai beveik senmergė, bet... Galbūt vat vėlgi gyvenimo pamokas, reikėjo susikaupti, reikėjo dirbti už 2, už 3 ir už 10 kartais, tam, kad tu galėtum jau vėliau, nes buvo jau svajonės ir planai stoti į muzikos konservatoriją. Ir visi normalūs vaikai po 5, 6, 7 metų mokslų, aš per 2,5 turėjau, per 3 nepilnus metus, įveikti tą visą programą. Truputį jautėtės, kaip naujai atėjusi tarp jau tokių tenai gerai įsimokiusių? Tokia peraugusi. Jo. Tokia šiek tiek. Atrodo, nu, visi taip visi jau viską pažengia. Moka, o aš tokia, Jėzus Marija, tai man dar čia žalias miškas. Bet vat... O specialybė dainavimas buvo? Spėkite, vat, mano specialybė dabar. Nu gerai, dabar aš vat sėdžiu ir galvoju, kokia jūsų specialybė. Koks instrumentas man tiktų? Nu, aš jūs visai prie fortepijono įsivaizduoju, bet gal... Gerai, duosiu antrą šansą. Akordeonas. Taip, Jėzus, 5 duokit. Nu va, 5, nežinojau, šiaip savo atspėjau. Nieko savo. Va čia. Aš pagalvoju apie akordeoną todėl, kad čia yra tokia... Nu, nelabai dažnai pasitaikanti specialybė ir jeigu jūs naujai atėjo, ta prasme, jau nebe to amžiaus, kai vaikai ateina, tik tai pradeda į mokyklą.
Jūsgi ne pati pasirinkot akordeoną ir pati suprantat, pasirinkot. Jūs beveik spėjote, beveik atspėjote ir pirmai, reiškia, ir pirmasis visai taiklus buvo, nes aš labai norėjau į fortepijoną. Turbūt vėlgi, kaip kiekviena mergaitė, kuri... Didelis instrumentas. Taip, didelis, gražus, grakščiai, taip, tai pirštukai, tokia ta visa laikysena, nu gražu. Bet nebuvo jau vietų, nebebuvo tiesiog, ir sako, nu, mokytoja sako, turim mano, dar akordeoną. Taip, yra akordeoną, bet mano mama puikiai grojo akordeonu, bet jinai iš klausos, jinai nėra baigiusi jokių mokslo, ir mes kažką ten su mama man uždėdavo akordeoną vaikystėje, ir aš kažką ten maigydavo tas. Šiek tiek. Tai vėlgi nesvetimas toks instrumentas, nors šiek tiek nušoksiu. Mano abi dvi sesės, turiu dvi vyresnės sesės, kai stojo į universitetą, nu, vėlgi privalomo buvo išmokti groti su kažkokiu instrumentu. Jos tuo metu važiavo, pirmasis išvažiavimas buvo į Lenkiją, 88 metais, ir reikėjo pasirinkti. Pasirinko gitarą ir nusipirko gitarą. Ir spėkit, ką teko, ką beliko su ją daryti, palikt Katažinai, nes išmoko Katažina greičiau negu tos, kuriams reikėjo. Padarykim trumpą pertrauką, jūs gerbiami klausytojai, niekur neikit, mes toj grįšim atgal. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, su manim studijoje, kad aš žinau, Zvonkuvienė, taip. Ne, man šitie garsai susipynė burnoje. Labai gerai, kad susipynė, nes mes kalbėsim apie dainavimą dabar toliau. Mes baigiam kalbėti apie tai, kaip jūs mokėtės muzikos mokykloje ir jūsų specialybė buvo akordeonas. Kaip paskui perėjot prie dainavimo? Kas buvo toliau? Gerai, baigėt mokyklą, ar ne? Baigėt kartu ir vidurinę mokyklą? Aš net nebaigiau mokyklos, aš visada dainavau. Šalia visų mokslų, šalia visų darbų, studijų. Netgi 14 metų su draugu pradėjome dainuoti po truputėlį ten kažkur restoranuose. Šalia viso to vis tiek buvo dainavimas. Ir tiesiog vienu metu, galbūt, nežinau, brendimo laikotarpis atėjo paauglystė, kai jau smegenyse šiek tiek ten jau planai dyksta ateičiai rimčiau. Vat tada kažkaip, nu, savaime man buvo toks jausmas, kad turbūt tik tai dainavimas mano yra, mano ir bus, ir yra mano gyvenimas, gyvenimo būdas, gyvenimo dalis. Esmė ir vat, ir kas tada, ta prasme, kada pirmą kartą, sakykim, taip jūsų balsą, vokalą kažkas tai pradėjo jau statyti ir mokyti? Nu, čia dabar vėl gėda bus prisipažinti, bet aš niekur nesimokinau dainuoti taip jau profesionaliai. Aišku, muzikos mokykloje turėjau labai labai gerą mokytoją, solfedžio, kuri kartu man dėstė kažkiek klasikinio vokalo būtent pamokas, bet tai yra klasikinis vokalas. Tai nebuvo tai, kas mane labai žavėjo, bet tam tikrus pratimus, ar ne, lavinimo balso aš gavau tikrai tokį gerą spyrį ir tada galbūt dar labiau supratau, kad vis dėlto dainavimas. Be jo aš negaliu gyventi. O dainuoti, tai aš dainavau nuo kūdikystės turbūt. Ir pirmoje klasėje mano choro vadovas jau pastebėjo, kad aš tokia visur noriu būti pirma, tokia lyderė, noriu kažkokį ten solo gabaliuką padainuoti. Ir jisai visur, kur mes koncertavome, o dažniausiai koncertavome Lenkijoje, apvažinėjom tikrai nu, labai daug didžiųjų miestų, Lenkijos miestų, ir kažkaip galbūt tas vat ir pripratino mane tas vat publikos kažkokia, nu, čia visiškas galiu pasakyti tokia hipnozė, kai tu išeini vienas ir tave, nežinau, užvaldo toks jausmas, atrodo, nu, vat laimė, vat štai yra laimė, netgi toj vaikystėj, vat vis tiek mano mintyse
tokie prisiminimai. Bet niekada neturėjote abejonės, kad jūs turit būti numeris vienas. Ta prasme, kai toj scenoje yra daugiau žmonių, jūs esat tai. Aš norėjau. Aš labai norėjau, aš visada svajojau, bet aš visada mačiau, kad bet šone kažko pastovėti niekada noro nebuvo, nebuvo. Ir buvo visada viduje toks, kodėl aš čia kažkur turiu, betgi aš noriu, aš turbūt galiu. Bet tas mano savikritika, jinai iki šių dienų, jinai egzistuoja. Ir aš visada tiesiog vat iš šono matydavau, nežinau, paskui taip vat žvelgdama iš televizijos ekrano jau vėliau ir panašiai, mačiau daugiau trūkumų negu privalumų. Ir jas norėjau, ir buvo kažkoks toks tikslas visus juos taisyti, kažkaip tobulėti ir padaryti. Vat, ar kitą koncertą aš va šito nedarysiu, aš šito padarysiu žymiai geriau. Ir galbūt to nematė, nepastebėjo žiūrovai, kolegos, netgi galbūt vadovas, bet tą mačiau ir jaučiau aš. Ir turbūt kiekvienam žmogui svarbiausia jaust viduj, kad tu vat, tą darbą padarėjai gerai, nežinau, pravedė gerai laidą, gerai sekėsi ryšosi pokalbis, gerai padainavai, sugrojai, išleidai, nežinau, parašėjai knygą ir tu didžiuojas, nors bus kritikos masės, tai taip visada bus. Tos, sakykime, mergaitės, kurios žiūri dabar, nu, nežinau, ar klausosi laidą, bet kurios šiaip žiūri į jūs, vat, paklaustų, taip, yra tas kelias, kuris tikriausiai visiems yra prieinamas iš esmės. Tai yra muzikos mokykla. Kažkokia tai duomenis, jūs galbūt jų turėjote daugiau negu kiti, labai daug užsispyrimo ir viskas. Bet kur buvo tas momentas, kai jūs pasidarėt jau nebe šiaip mergaitė Katažina, kuri padainuoja, bet va ta Katažina Nemicko, kuri pasidarė garsi, kuri buvo žurnalų viršeliuose, kurios galų gale vestuvės buvo svarbiausios Lietuvos metų vestuvės ir taip toliau. Kada ir kaip jūs pasidarėt garsenybę? Aš sau tik nesakykit, kad nepasidarėt, nes pasidarėt. Nu, bet ko nededant viršelį. Bet vat, kai mane vadina žvaigždė ir vat tugi žvaigždė, vat šitas man nelabai mažiau patinka. Nelimpa, ne? Kažkaip nelimpa. Nežinau. Tas vat žvaigždiškumas man iš karto asocijuojasi su kažkokiu blogiu, kad tu kažkokiam tokiam šiek tiek labiau įnoringas pasidarai, nežinau, aha, toks pasikėlis, nu, liaudiškai tariant, vat pasikėlis, tie visi, toks jo pasikėlis, tu jau toks jau vat kur laiku niekur neateina, vėluoja dvi valandas. Taip, ten gali sau leisti bet ką. Tai vėlgi. Šitą aš suprantu, čia jūsų okay santykiai. Gerai, bet gerai, pasakykim tada paprastai, kada jūs pasijutot arba pasidarėt, kad jums jau tikrai sekasi, kad jūs esate ta dainininkė, kurią kviečia į koncertus, kurią nori išgirsti, kuri, na, turi pasisekimą. Kada jūs supratot, kad gerai, aš iš šito jau galėsiu gyventi? Aš visada iš šito galėjau gyventi. Ačiū Dievui, taip. Nežinau, gal netgi kiekvienais metais, galiu sakyti. Gal pernai metais, netgi ne, gal šiemet. Net nežinau, vat sunku netgi pasakyti. Pasakysiu taip, gal kitaip šiek tiek atsakysiu šitą klausimą. Kada aš pastebėjau, kai jau už nugarų tiesiog taip šnambždasi žmonės ir pirštais bado kažkur ten parduotuvėse, kad va, žiūrėk, va, ir tik girdžiu, šeina. Jau, nu, nes toks vardas, nu, toks neįlyvis. Jie visada galvoja, kad jūs neišgirsit, bet jūs visada girdit. Praeini, kad šeina. Tai vat tada aš supratau, štai jūs populiarumas. Bet kažkaip labai ramiai priėmiau, galbūt nežinau, galbūt dėl to, kad jau ir mano amžius toks atitinkamas priimti viską. Kad nebesusuka galvos taip, tie dalykai. Kažkaip sąmoningai. Bet tas vat lūžis toks turbūt siekimo mano didžiųjų atsirado ko gero 2008 metais. Nežinau, kas tai, kas būtent lėmė, kas būtent, bet tiesiog pastebėjau, kad mane dažnai kviečia padainuoti vestuvėse, dažnai kviečia. Bet čia viskas per giminės, per pažįstamus, per savo žmonės, ar ne? Netgi ne uždarbiui, o daugiau kažkokiai reklamai. Ir tada pagalvojau,
va, manęs kažkaip žmonės turbūt nori, laukia, gal vertėtų kokį nors koncertėlį, vat, kad ir savo žmonėm. Ir kuomet aš suorganizavau tokį bandomąjį koncertą Lenkų kultūros rūmuose 2008 metais ir buvo sausakimšas, salė surinkta ir na, buvo tikrai puikus koncertas. Tada, man atrodė, dabar, aišku, juokingai jisai atrodo, bet tuo metu supratau, kad tai buvo labai didelis spyris į užpakalį, eiti toliau, pasitikėti savimi, daryti, muzikuoti taip, kaip moki, taip ir šoki. Nes viską gali. Gerai, padarykim pertrauką ir paklausykim žinių radijo žinių. Grįšime atgal, niekur neikit, nepersukit radijo dažnių. Ačiū, kad atėjote. Sveiki, dar kartą, tęsiame laidą. Aš Andrius Užkalnis ir svečiuose Katažina Zvonkuvienė, dainininkė. Mes apie šnekamės apie viską ir apie jau karjerą ir apie dainavimą. Jūs minėjot, kad jūs dirbot ir muzikos mokytoju. Ir be abejo, tai nėra toksai, na, kaip sakykim, nei tikriausiai piniginė prasme, nei glamūrinė prasme, tai nėra toks darbas kaip televizija arba didžioji scena. Bet vis tiek kažko tai turėjot sau pati išmokti per tuos metus, ta prasme, kažkokio tai patirčių ar įgūdžių. Nuostabios patirties įgavau per 10 mokytojavimo metų pedagoginio. Tai buvo labai prasmingi metai, labai tokie turtingi visom prasmėm. Žinių prasme, laiko galbūt planavimo prasme, bendravimo ir vaikų ir paauglių, ta prasme, skirtingo amžiaus žmonių, netgi buvo ir suaugusių mano kaip čia muzikiniai muzikiniam keli. Buvo ir tokių ansamblių, kur amžius nuo 7 berods metų iki 80 metų sviravo. Tai begalinė patirtis, nuostabi patirtis. Deja, dabar retokai užsuku į mokyklą, bet su malonumu prisimenu tuos laikus ir dažnai gaunu gražių laiškų iš buvusių mokinių, iš ansamblio mano dalyvių. Neseniai buvau aplankius ir praleidau kartu mokytojo dieną savo mokykloje. Tai vat, tai yra puikus bagažas. Šiaip mano gyvenimas vat taip dabar, kol buvo reklamytė, kažkaip pagalvojau, kad tiek mano gyvenimo visko įvyko ir įvyksta, jisai labai spalvingas ir dėja šito eterio neužtektų, jeigu papasakočiau dabar apie visą savo gyvenimą. Gerai, dabar dar viena tema ir man įdomu, ar jūs su manim sutiksit ar ne, todėl kad aš jums pasakysiu, kaip man atrodo. Man atrodo, kad pavyzdžiui, aš kaip prisimenu jūs eteryje, jūs pakankamai dažnai einat ir į laidas ir duodat interviu. Dar prieš kokius 3 metų jūs daugiausiai kalbindavo galbūt ne tik ir ne tiek dėl jūsų dainų atlikimo, bet dėl to, kad jūsų lenkiškas vardas ir pavardė. Ta prasme, ką nors reikia pakomentuoti lenkų tematiką, pakviečiam Katažiną, jinai pakomentuos. Arba dar reikia pakomentuoti Deivido ir Natalijos santykius, tai pakviečiam Katažiną, pažiūrėkim reakciją, kas bus, jo. Kiek jūs tai, aš nepasakyčiau erzina, nes tikriausiai jūs savo jau, nu, profesiniam vystymės jau peržengus tą ribą, kai jūs erzina, jūs tiesiog, nu, žiūrite dalykus, bet kiek jums tai
norėtųsi, kad to nebebūtų. Nes man atrodo, kad tai pagerėjo. Aš jums galiu duoti vieną pavyzdį su savim. Faktas, kad pagerėjo, tikrai. Mane, pavyzdžiui, dabar, aš nepasakyčiau, kad man kelia nepatogumų, bet aš norėčiau, kad to būtų mažiau, kai mane tapatina su mano rašomom restoranų apžvalgom, kurios sudaro galbūt 10% mano darbinio laiko ir kurios yra tik tai maža dalis, bet visiems atrodo, kad Užkalnis tai yra tas, kuris valgo ir rašo. Valgo ir rašo apie maistą ir apie nieką daugiau. Ir kai jūs daugiausia tapatindavo su jūsų tautybe, tai turėjogi kažkiek tai liūdinti ar erzinti, ar nes jūs ne tik, ta prasme, jūs turit visą gyvenimą ir profesiją ir viską, ne tik tai tautybė įrašyta pas. Nu, aš atsimenu, kai tik čia visas tas šurmulys prasidėjo, galvoju, tiesiog gal nusiteikus tam viskam buvau, gal tiek psichologiškai buvau pasiruošęs ir net Deividas paklausė, sako, ar tu pasiruošęs atlaikyti dabar, nes bus visko ir ko gero bus to purvo žymiai daugiau negu gerų dalykų, kad vat atsirado šalia Deivido Zvonkaus, gal visai nebloga mergina, tai mažiausiai apie tai kalbėjo, daugiausia apie tautybę, išvaizdą ir tiesiog apie mane kaip tokią Lenkė tiesiog. Tai aš žvengdavau ir sakydavau, sakau, nu reikia kažkaip ramiai gyventi toliau ir būti savimi ir parodyti, kad Lenkai irgi žmonės. Ir taip įdomiai sutikdavau žmonės, su kuriais dabar bendraujam, draugaujam. Ir buvo labai keista, kai ten prieš 3 metų jie turėjo tam tikrą nuomonę apie mane dėl mano tautybės būtent. Ir aš klausdavau, sakau, o kas manyje ne taip? Nu, mano išvaizda, na, nesu aš modelinės išvaizdas, bet aš turiu didelę širdį. Dėl ko? A dėl to, sako, kad tu tiesiog Katažina. Kodėl šalia jo atsirado, šalia žinomo kompozitoriaus, tokio žmogaus, tokio paprasto, nuoširdaus, nu tiesiog gero žmogaus, talentingo tokio atsirado. Katažina, kodėl ne Miglė kokia, Katažina kažkokia. Ir mes, man buvo labai netgi, net ne pikta, o kažkaip, nu aš nusivyliau labai, galvoju, nu kodėl taip. Jūs geriau galvojate apie žmonės tuos, ne? Nu kažkaip gal. Truputėlį, ne? Nu truputėlį, bet galvoju, reikia duoti laiko viskam, nes kartais yra užmetama, ar ne, ir primeta žmogo, ai jisai toks arba kitoks, tai tu jį pažink labiau. Tu pabendrauk ir paskui pasakysi, jisai geras ar blogas. Galbūt vienam jisai geras, kitam yra blogas. Ir mes jau po kelių mėnesių pakalbėjom su tuo pačiu žmogumi, sako, bet pasirodo, sako, tu žiūri čiotką. Čia buvo jo žodžiai. Nenori minėti, kas tai yra, bet yra labai žinomas Lietuvoje žmogus. Ir aš be galo jį gerbiu ir myliu ir džiaugiuosi, kad tos nuomonės nuo to karto po truputėlį pradėjo keistis. Tiesiog aš visada galbūt ir per savo koncertus, ir visur per interviu, ir netgi ir čia, visada ne tiek raginu gal žmonės, o tiesiog skatinu kažkaip pozityviau žiūrėti į gyvenimą, į žmonės, daugiau pasitikėti žmonėmis, pačiam būt atviresniam. Tada, ne aš gal banaliai taip labai paprastai ir banaliai kalbu, bet tada iš tikrųjų atrodo tas pasaulis ir ta mūsų maža Lietuva yra žymiai gražesnė. Ir kai aš per koncertą tiesiog padainuoju ir mane taip pirmą dainą ir kai kurie mane taip keistai dar matau žiūri, aš tiesiog po dainos pasakau, nusišypsokit. Ar viskas gerai? Nusišypsokit. Aš jums linkiu daugiau šypsotis, daugiau gerumo. Ir kažkaip žmonės nusišypso ir net nejauku pasidaro ir jiem ir man tuo pačiu. Bet po koncerto aš turiu tokį vidų gerą jausmą, kad galbūt, va Dievas man dėl to ir duoda tokių išbandymų gyvenime, nedaug, labai daug, kad suprasčiau, kur yra vertybės ir ką reikia daugiau vertinti. Ir galbūt aš esu ir tas mažas, bet vis dėlto tiltelis tarp mūsų tautybių, kad mūsų šalis būtų vieninga ir mes visi
neieškotumėm, kas mus skiria, o kas mus vienia. Beje, apie ką ir sako mano naujoji laida, pasigirsiu dabar. Bet šitas dalykas, aš dar prisiminsim jūsų laidą, aš tik norėjau baigti šitą temą, nes šitie dalykai, man atrodo, labai pasikeitė per kelerius metus. Sakykim taip, visi, sakykim, žino, niekam nepaslaptis, kad Lietuvos ypatingai populiarioj scenoj atlikėjų su, sakykim, lenkiškos ir rusiškos kilmės yra pakankamai daug, ta prasme, ir Natalija ir jos sesė ir nežinau, Karina Krisko ir jo ir Oksana ir nu labai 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 daug. Ir anksčiau kažkaip tai žmonės į tai baksnodavo pirštai, sakydavo, kodėl ką čia mes savų neturim, kodėl čia turi ruskiai ir lenkai maždaug būti tik tai. Bet dabar kažkaip tai nebėra kreipiama dėmesio. Ar čia aš taip labai, labai atsipūtusiai galvoju, bet man tikrai atrodo, kad žmonės mažiau į tai reaguoja. Labiau. Ir vėlgi, galbūt dabar jau šiek tiek ir daugiau pasitikėjimo ir pas mane pačią atsirado. Nes tikrai buvo metas, kai mes su grupė Popleidis lipdavom į sceną ir pristatydavo mus po vieną, ar ne. O dabar pasitikite scenoje, ten Natalija Bunkė visi ploja, Liepa Mondeikaitė ploja, Oksana Pikul ploja, ir Katažina, ir visi, kata čia dabar. Ir man toks, tikrai po koncerto grįždavau ir su ašarom, ir kalbėdavome su Deividu ilgai, sakau, kodėl taip yra. Bet aš tiesiog leidau savo iki galo būti savim. Nepritapt, neįtikt kažkam, kad aš norėčiau jums patikti, nes aš irgi faina. Nu, aš vat tokia, arba mylėkite mane tokia, arba nekeskite. Čia jau jūsų darbas taip, mane mylėt dabar. Bet komentarų, kaip ir apie jūs, taip ir apie mane, jų visada bus. Ir apie kiekvieną turbūt žmogų, šaupą, kuris matomas jo. Kuris matomas, žinomas, apie ačiū Dievui, kad jų yra. Būtų liūdniau, jeigu nebūtų. Gyvuosi, čia gerai pasakėt. Apie jūsų laidą. Laida per LRT, kur jūs pasakojot apie Vilnijos kraštą. Vilnijos kraštą. Apie Vilnijos kraštą. Jis vadinasi Misija Vilnija. Tai yra laida apie Lietuvos periferijas. Dabar, kadangi mes startavome ne per seniausiai ir jau kaip ir jau 2 mėnesiai ir praėjo kažkaip pakankamai greitai. Čia savaitinė, tai jau kiek 8-9 epizodus padarėt, ar ne? Kiekvieną sekmadieninė tokia laida. Kol kas mes nagrinėjame daugiau Vilniaus rajono periferijas ir šitą labiau pusę bando pritraukti prie sostinės ir analizuoti kokios yra, su kuo susiduria žmonės gyvendami būtent ten. Ir pirmąją laidą pradėjome būtent nuo mano gimtojo krašto, nuo Medininkų. Bet ateityje manome, kad apriepsime ir daugiau ne tik Vilniaus rajoną ir Šalčininkų, bet ir Trakų rajonus ir kitus. Važiuojat pati su filmavimo grupe visur į ten, į tas vietas? Ne, dėja nevažiuoju, važiuoja žurnalistai, važiuoja kolegos. Aš dirbu studijinį, dabar jau studijinį darbą. Anksčiau, kol dar oro sąlygos leisdavo, važiuodavom filmuoti į tam tikras irgi Vilniaus rajono vietoves. Bet jau šalto koka, o aš vis dėl to, kaip jis pavadino, dainininkė. Balsą reikia saugoti, ar ne? Taip, ir nepamirštu to, kad vis dėl to mano profesija ir mano darbas yra tiesiogiai susijęs su dainavimu ir dėja negaliu sau leisti nei šalti, nei skirti tiek laiko ir dėmesio važinėti visur su reportažais. Bet bandysime ateityje, aišku, darysime ir tokias laidas, kur tikrai aplankysime, važiuosiu kartu su žurnalistais, aplankysime, galbūt darysime kažkokią, dabar bent jau planuose, kokį kalėdinį, pavyzdžiui, kokį tokį susitikimą su kuria nors bendruomenė, su žmonėmis, kurie galbūt pasidalintų savo svajonėmis ir savo lūkesčiais ir papasakotų, kokias problemas slegia juos ir panašiai. Žodžiu, apie viską ir daug. Ir
įdomi. Ir prisipažinsiu, pati gyvendama Vilniaus rajone, apie Vilniaus rajoną nieko nežinojau. Jo, nes Vilniaus rajonas juk ne vien tai, kas rodoma per laidą TV pagalba arba panašias, todėl kad, na, dažnai, ta prasme, ten, sakykime, kitokios socialinės padėties gyvenamos vietos automatiškai asocijuojasi su tokiais dalykais. Jie daužasi, geria, daužasi, mušasi ir žodžiu, ir vagia. Jo, bet yra ir visai kito gyvenimo. Padarykim trumputę pertrauką ir tu jau grįšime. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manimi studijoje Katažina Zvonkuvienė. Mes kalbėjomės dabar ir apie jos televizijos laidą ir kitokias veiklas, nes pagrindinis yra visada vis tiek dainavimas. Kai su jumis kalbuosi, iš jūsų sunkiasi be galo daug optimizmo. Optimizmo ir tokios, na, tokios labai, labai šviesios nuotaikos. Jum tenka kažkada užsidėti kaukę, ar jūs tokia natūraliai esat? Aš esu natūraliai visada tokia. Iš manęs, mano draugė visada man sako, matosi, jeigu kad aš žinai, ne nuotaikoj, va čia ant kaktos parašyta, jos šiandien geriau su ją gal. Iš viso neliesti, tegu sau būna, ar ne? Bet aš tokia tiesiog natūrali būsena mano tokia, aš nemoku kažkaip vaidinti, pervaidinti, man dabar linksma ir per negaliu. Taip, kartais tenka, kai tu koncertuoji ir sakykim, tikrai blogai jautiesi, sergi, tenka užsidėti tokiais atvejais šypseną, ne kaukę, ne tiesiog gerą nuotaiką turi užsidėti, nors tave ten slegia, tu ten užkimus baisiausiai, nežinau, su temperatūra aukščiausia ir panašiai. Tai yra žmogiški dalykai ir fiziškai tiesiog jautiesi taip, kad net negali pastovėti ant kojų, va tokiais atvejais taip. Bet gyvenime ir scenoje aš stengias būti visada va tokia. Ir kartais dėl to gaunu irgi tam tikrų pastabų, kad tiesiog save per daug išbarstau. Mhm. Paskui galbūt... Netaupot, ar ne? Taip. Ir paskui vat ir tenka ten galbūt dažniau pasirt kokiom nors ten slogom, temperatūrom ir panašiai, nes aš tokia neįtin atspari likoms. Mhm. Bet juk, nu, kažkaip atsiperka vis tiek. Vis tiek atsiperka gera nuotaika, geras tas pozityvas... Jisai nebūna amžinas. Aš irgi būnu blogos nuotaikos. Nu, vat, užsiraukiu kažko ir grįžtu namo ir kartais išsilieju ant savo angeliško išvis vyro, kuris turi angelišką charakterį, ramybės įsikūnimas. Ir jisai ramiai man užduoda klausimą, Mariu, tai kas tau blogai? Taigi viskas gerai. Ir vėl pozityvas grįžta. Nu, iš tikrųjų viskas gerai. Tiesiog tavo nuotaika šiandien buvo bloga. Kas jūs labiausiai laiminga daro gyvenime? Kada jūs jaučiatės geriausia? Kur tie momentai yra? Aš jaučiuosi geriausiai, kai šalia turiu mylimus, artimus žmonės sveikus. Kai aš paskambinu mamą, jinai geras nuotaikas. Dažnai mamai skambinat? Dažnai. Mama dabar klausosi, linkėjimai mamai. nes jūs skambinot pirmą, kad pasakytumėt, kokio dažniu transliuojama, kad mama galėtų... Jo, tai aš mačiau, kad jūs šiandien skambinot bent vieną, bet čia tikriausiai nebuvo pirmas kartas šiandien, kai su mama. Šiandien pirmas kartas, bet stengiuos tiek aš, tiek sesė, kiekvieną dieną paskambint arba parašyt. Mama išmoka rašyti žinutės, tai kartais nebūtinai paskambint, galima ir parašyti žinutės. Kada mama išmoko rašyti žinutės? Neseniai? Neseniai, prieš kelis mėnesius, prieš pusę metų. Kai padovanojame jai, tai pasakysiu, per Kalėdas padovanojame jai naujai telefono aparatą su dideliais mygtukais ir su patogiu rašymu. Aišku, šiek tiek spjaudėsi, kol ten kažkas priprato, bet dabar priprato ir kuo puikiausiai. Tai aš laimingiausia esu tuo met, kai visi šalia esantys žmonės, aš galbūt tokia tiesiog esu, šalia manęs turi būti mano artimieji, draugai, jeigu aš jaučiuosi kažkokia
jaučiausi vieniša, viena šiam pasaulyje, man būtų labai, labai, labai blogai. Aš negalėčiau būti gyventi viena. Viena pati savo negalite egzistuoti, ne? Ne. Vat kai yra vyras, kai aš sveika, kai jis sveikas, kai aplink mano artimi žmonės yra sveiki ir geros nuotaikos. Ir man darbuose sekasi gyvenimas. Gyvenime man jau pasisekė ir sekasi, nes, sakau, neturiu vyro traumos, o turiu vyrą, kuri visą laiką mane palaiko ir motyvuoja. O būna vyrai traumos? Nu, visiškai. Ateini namo, ten po koncerto grįžti pavargusi ir dar tokia trauma tau. Tai kodėl čia nėra ten, nežinau, vakarienės ar nu, kodėl nėra valgys? Tas lygioj vietoj. Tai vat šito neturiu, jisai dar paskatina palisėti ir nesirūpint kažkokiais ten maistais, tu geriau būk palisėjus. Tai vat, kai yra veiklos daug, vat tada aš irgi labai labai laiminga. Kai man atsiranda daugiau laisvo laiko, aš neturiu, nežinau, kur save padėti. Tai atostogų tikriausiai nelabai ilgų mėgstat. Mėgstu labai atostogas, labai jų laukiu. Bet nedažnai būna. Bet nedažnai būna ir tada jas vertini ypatingai. Bet mėgstu jas vėlgi praleisti su mylimu žmogumi. Bet vėlgi ne viena. Katažina Zvonkuvienė, buvo labai malonu. Ačiū, kad atėjote ir sėkmės jums. Ačiū jums, kad pakvietėt taip nuoširdžiai ir taip fainai. Ačiū visiems klausytojams. Linkiu šypsotis. Gyvenimas yra tikrai nuostabus. Gero lapkričio visiems. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.